Ты винолик там, да? Подобар просидею винолик. Ну, тут и парклисы уж венги чего. Ну, ты прунгшим саки. А прунгште? Давай, Варо. Юз жвекете та пуршка, але жвенките ж мене, ну? Kokia kumela. Kumela, tu pati kaip kumela. Nu, tu jo, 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 jo. Iha, iha. Ei. Čia vis dar tas kumelis. Pirst, pirst. Pirst, pirst. Skaitykit garsiai. Fu. Fu, ką šiaip pabezdėjai. Čia toks ten pabezdėjai. Čia ne, šia Marina, prie ko čia aš? Traukimės nuo jos, biški pukžių Bavarijos virtą. Ir taip. Sergi, iš nedaužyk, man rankų skauda. Jau jau visi normaliai jau skauda. Gerai, važiuoju. Viskas, skaito. Mėly karšto vakarėlio žiūrovai, mes turime jums labai rimtą pranešimą, netgi labiau pareiškimą. Aha, žiūri rimtą. Oi, nebai. Oi, obuvoj. Čia už kiekvieną bausmę popšikalką. Nu? Oi, zau.